Sveiki prisijungę prie praktinės informacijos apie TM Class. TM Class tai centralizuotas klasifikacijos portalas, kuriame jums suteikiama prieiga ne tik prie suderintos visoje Europos Sąjungoje veikiančios duomenų bazės, bet ir prie viso pasaulio duomenų bazių. Šio pristatymo tikslas – paaiškinti skirtingas TM Class funkcijas. Pirmiausia, parodysime, kaip sukurti prekių ir paslaugų sąrašą, naudojantis terminų, kuriuos iš anksto patvirtino visos Europos Sąjungos intelektinės nuosavybės tarnybos duomenų baze. Ši duomenų bazė dar vadinama HDB suderinta duomenų baze. Taip pat parodysime, kaip patvirtinti prekių ir paslaugų sąrašą, naudojantis Europos Sąjungos ir ne Europos Sąjungos duomenų bazėmis. Pagrindinės TM Class funkcijos. Ieškokite prekių ir paslaugų, kurios bus žymimos jūsų prekių ženklu. Sudarykite prekių ir paslaugų sąrašą, pasirinkdami terminus prieinamose duomenų bazėse. Išverskite savo terminų sąrašą. Patvirtinkite savo sąrašą, naudodamiesi pavyzdžiui PIN duomenų baze ir sužinokite, kokie terminai šioje duomenų bazėje yra iš anksto patvirtinti. Naudotojai gali prisijungti prie TM Class tiesiogiai nemokamai internetu. TM Class sąsaja. TM Class sąsaja yra prieinama visomis Europos Sąjungos kalbomis ir kai kuriomis ne Europos Sąjungos kalbomis. Naujienų skiltyje pateikiama visų mėnesio naujienų susijusių su TM Class suvestinė. Pavyzdžiui, nauji terminai, iš dalies pakeisti terminai, prie priemonės prisijungusios naujos šalis arba šalis, kurios planuoja prisijungti prie priemonės. Spustelkite klasifikavimo ištekliai, kad pamatytumėte Nicos klasių antraščių sąrašus ir Nicos klasių bendrasias ir aiškinamasias pastabas. Iš šio meniu taip pat galima patekti į suderintą atmestų terminų sąrašą. Naršymas TM Class. Spustelėkite naršyti, kad pradėtumėte paiešką naudodami tuščius ieškos puslapius. Į rezultatų lentelę bus įtraukti terminai iš HDB. Čia galite matyti, kad ši parinktis yra pažymėta automatiškai. HDB terminų skaičius keičiasi kasdien, kai pridedame naujus terminus arba ištriname senus ir taisome duomenų bazės klaidas. HDB iš anksto patvirtino visos Europos Sąjungos intelektinės nuosavybės tarnybos. Todėl ji pateikiama visomis Europos Sąjungos kalbomis. Kiekvieną vertimą patikrino intelektinės nuosavybės tarnybos, kurios ta kalba priima paraiškas. Štai pavyzdys. Sukūriau prekių ženklo pavadinimą savo naujo dviračių nuomos verslo reikmėms, tačiau nežinau, kokią klasifikacijos terminiją turėčiau vartoti, teikdamas Europos Sąjungos prekių ženklo paraišką. Kaip, naudodamiesi tuščiais ieškos puslapiais, galėtumėte rasti terminą dviračių nuomos paslaugos? Galite pasinaudoti taksonomiją kairėje puslapio pusėje. Tai sistema, kurioje prekės ir paslaugos suskirstomos į terminų, turinčių panašias savybės ir priklausančių tam pačiam rinkos sektoriui grupės. Jos hierarchinė struktūra apima terminus nuo pačių bendriausių iki konkrečiausių. Tačiau prieš mums pratesiant, atkreipkite dėmesį, kad jeigu spustelėsite nuorodą į atsakomybės apribojimą, pamatysite, jog taksonomija skirta tik informavimo ir naršymo reikmėms. Grįžkime prie dviračių nuomos. Kadangi tai yra paslauga, turime eiti į apatinę taksonomijos struktūros dalį, kurioje rodoma 11 paslaugų grupių. Laikydami pelės kursorių virš kiekvienos klasės, galime matyti trumpą kiekvienos klasės apibūdinimą. Pažiūrėkime. 35 klasė – reklama, verslo vadyba, verslo tvarkyba. 36 klasė – draudimas, finansinės operacijos, piniginės operacijos. 37 klasė – statyba, taisimas, remontas, įrengimo paslaugos. 38 klasė – 39 klasė – vežimas.
Spustelėkite ant šalia kiekvienos klasės esančio trikampio, kad pamatytumėte grupės arba pogrupius. Norėdami naršyti šiose įvairiose grupėse ir pogrupiuose ir rasti grupę, kurioje aprašoma jūsų ieškoma paslauga, naudokite kairiąją pusę. Puiku. Radome transporto priemonių nuomą. Kas atsitiks, jeigu spustelėsime ant pavadinimo transporto priemonių nuomą? Spustelėjus ant grupės, rezultatų lentelėje bus rodomi tai grupiai priklausantis terminai. Tuomet juos galima pažymėti ir sukurti prekių ir paslaugų sąrašus. Rezultatų sąraše rodoma dviračių nuoma. Paaiškinkime įvairias rezultatų lentelės parinktis. Rezultatų langė matoma gyje arba naršymo kelias parodo, kurioje taksonomijos struktūros vietoje esate, o apačioje esančioje rezultatų lentelėje rodomas bendras rastų rezultatų skaičius. Iš kairės į dešinę. Langelis, kurį reikia pažymėti, norint sukurti prekių ir paslaugų sąrašą, vėliau paaiškinsime, kaip tai padaryti, klasė, terminas ir keletas stulpelių, kuriuose rodoma, kurioje duomenų bazėje rastas terminas. Konkretaus termino paieška TM Class duomenų bazėje. Kaip ieškoti raktažodžių, kuriuos jau turite? Ieškomų terminų lauke įrašykime automobilis. Ir patikrinkime, ar pažymėtas HDB žymimasis langelis, nes norime pasinaudoti taksonomiją. Taksonomija yra prieinama tik naudojant kartu su suderinta duomenų baze. Vienaskaitos ar daugiskaitos naudojimas. Ieškant termino turi įtakos pačiai paieškai. Jeigu spustelėsime ant šalia paieškos juostos Nicos klasė esančių juodųjų grotelių, paiešką galime susiaurinti, pažymėdami parinkti visos prekės. Kita vertus, klases galite pasirinkti ir atskirai. Terminai rūšiuojami pagal svarbą. Paprasčiausiai spustelėdami ant stulpelio pavadinimo klasė, rodomus terminus surūšiuojame pagal klasę. Eiliškumą taip pat galima pakeisti taip, kad rezultatai būtų rodomi pradedant nuo paskutinės klasės. Paprasčiausiai spustelėdami ant stulpelio pavadinimo terminas, rodomus terminus surūšiuojame abecelės tvarka. Susipažinome su paprastos paieškos atlikimo galimybėmis. Paieška tuščiuose ieškos puslapiuose ir raktažodžio paieška. Kokie yra paieškos naudojant išplėstinės paieškos kriterijus privalumai? Pagal numatytosius parametrus naudojamas paieškos pagal žodžio priesagą režimas, tačiau yra ir kitų paieškos galimybių. Išsami frazė, randamas frazėje esantis žodis, tiksli atitiktis, žodžio priesaga. Tai yra labai naudinga naudotojams, ieškantiems terminų germanų kalbomis. Taip pat yra galimybė rodyti tik pagrindinius terminus ir sukurti trumpesnį prekių ir paslaugų sąrašą. Klasifikavimo šaltiniai. Jeigu grįžtume prie paieškos rezultatų, galėtume atidžiau pažvelgti į kitus stulpelius, kuriuose rodomi žali taškai. Tai yra įvairūs klasifikavimo šaltiniai. Jeigu terminas yra įtrauktas į vieną iš jų, prie šaltinio pateikiamas žalias taškas. Šiuo atveju 12 klasės terminas automobiliai yra terminas, kurį patvirtino suderinimo veikloje dalyvaujančios tarnybos. Matome, kad terminas automobiliai taip pat vartojamas Nicos klasifikacijoje. Be to, šis terminas yra įtrauktas į Madrido prekių ir paslaugų, angliškai MGS duomenų bazę, kuri yra PINO tarptautinių prekių ženklų paraiškų duomenų bazė, tai yra Madrido sistema. ID sąrašas arba ID.li yra iš anksto patvirtintas prekių ir paslaugų sąrašas. Jis yra nuolat atnaujinamas ir jį naudoja TM5 grupės partneriai iš Japonijos, Pietų Korejos, Kinijos, Jungtinių Amerikos valstijų ir Europos Sąjungos. Rezultatų lentelėje yra ir kitų stulpelių, kuriuose nėra žalio taško. Žalio taško nėra, nes terminas automobiliai nėra įtrauktas į šiuos šaltinius.
taip yra grau, būtent taksonomijos grupių pavadinimu ir aidili atveju. Ar galiu pakeisti rodomus tulpelius? Taip, tai galite padaryti naudodami funkciją rodyti šaltinius ir tarnybas. Kaip galite matyti, visos parinktys yra pažymimos automatiškai. Įsitikinę, kad automobiliai yra suderintas terminas, todėl jį iš anksto patvirtino visos ES intelektinės nuosavybės tarnybos, naudotojai gali susipažinti su šiuo terminu visomis ES kalbomis. Spustelėjęs tulpelėje harm rodomą žalią tašką, naudotojas nukreipiamas į puslapį, kuriame pateikiami visi termino vertimai. Suderintoje duomenų bazėje pateikiami terminai sugrupuoti į koncepcijas. Koncepcijos – tai grupės lygiaverčių terminų, kuriems taikoma vienoda apsauga. Vienas iš šių terminų bus pasirinktas kaip pagrindinis terminas ir bus išverstas į 23 ES kalbas. Kiti terminai vadinami variantais, kurie gali skirtis kiekvienoje kalboje. Dar kartą pažvelkime į terminą automobiliai. Šiuo atveju terminas lietuvių kalba lengvieji automobiliai yra pagrindinis terminas, o automobiliai yra vienintelis variantas. Jei, pavyzdžiui, pažvelgsime į įrašą anglų kalba, galime matyti, kad automobiliai, pagrindinis terminas, buvo išverstas kaip cars, automobiliai, tačiau tarnybos, kurių oficiali kalba yra anglų, pridėjo tris kitus variantus. Kurkite, išverskite ir patvirtinkite terminų sąrašą. Sukurkime sąrašą. Grįžkime prie dviračių nuomos verslo. Labai tikėtina, kad artimiausioje ateityje mūsų įmonė savo klientams taip pat norės suteikti galimybę nuomotis laivus, valtis, motorines valtis, irklines valtis, dviračius ir mopedus. Todėl naudinga pasirinkti visus šiuos terminus ir įtraukti juos į prekių ir paslaugų sąrašą. Dar kartą pasinaudosime taksonomijos struktūrą, kaip ir anksčiau naršysime 39 klasėje. Spustelime ant transporto priemonių nuoma ir pasirenkame dviračių nuoma, burlaivių nuoma, baržų nuoma. Skiltis mano sąrašas dabar pažymėta geltonai. Spustelėjus ant skilties mano sąrašas atveriamas naujas langas, kuriame rodomas išsamus sąrašas. Rodomos visos dalyvaujančios tarnybos, kurios priima paraiškas pasirinktą kalbą. Žalia varnelė rodo priimamas paraiškas, tai yra duomenų bazėje esančius terminus. Jei žalios varnelės nėra, vadinasi, terminas nėra iš anksto patvirtintas, tačiau jis vis tiek gali būti vartojamas paraiškoje. Norėdami pašalinti terminą iš sąrašo, spustelime ant šiukšlių dėžės piktogramos ir patvirtiname savo pasirinkimą. Saugumo sumetimais funkcija eksportuoti į elektroninę duomenų įvesties sistemą šiuo metu neveikia, tačiau galite pasinaudoti funkciją valyti mano sąrašą ir atlikti veiksmus, tai yra atsisiųsti failą įvairiais formatais. Atsisiųsti kaip TXT failą funkciją galima pasinaudoti siekiant pridėti pasirinktą failą prie daugumos elektroninių duomenų įvesties sistemų rūšių Europoje. Kaip galime išversti sukurtą paslaugų sąrašą? Skiltyje vertimo priemonės, puslapio viršuje, galite versti terminą arba versti terminų sąrašą. Išverskime savo sąrašą. Turime importuoti mano sąrašą ir pasirinkti vertimo kalbą, šiuo atveju anglų kalbą, ir spustelėti 39 klasę. Kita galimybė – atskirai įklijuoti kiekvieną sąrašo klasę, atskiriant jas kabliataškiu. Tuomet spustelime versti, pasirenkama 39 klasė, turime pasirinkti terminus po vieną, kad jie būtų rodomi mano sąraše ir kad naudotojai juos galėtų eksportuoti. Jei dar kartą pasirenkate mano sąrašas, galite matyti, kad rodomas antras tulpelis anglų kalba. Patvirtinkite.
sukūrė ir išvertė savo sąrašą, dabar galime jį patvirtinti. Po skiltimi klasifikavimo priemonės spustelėkite tikrinti terminų sąrašą. Pasirinkite kalbą ir tarnybas, kurioje jūsų pageidavimu turi būti patikrinti terminai. Ši funkcija yra naudinga, jeigu turite sąrašą, kurį naudojate teikdami Europos paraišką. Tačiau vėliau norite patikrinti, pavyzdžiui, PINO duomenų bazėje teikdami paraišką pagal Madrido sistemą. Tuomet, kaip ir anksčiau, importuokite savo prekių ir paslaugų sąrašą iš skilties mano sąrašas. Labai svarbu, kad tvirtindami savo prekių ir paslaugų sąrašą, pažymėtumėte išplėstinės kalbos atitikties žymimą į langelį. Pasirinkus šią funkciją, įjungiamas algoritmas, kuriame naudojamas lingvistinių taisyklių rinkinys, padedantis geriau surasti atitikmenis ar lygiaverčius terminus įtrauktus į anksčiau pasirinktos tarnybos duomenų bazę. Paspauskite 39 klasę ir patvirtinti. Pasiūlykite naujus terminus. Jeigu ieškote termino ir negalite jo rasti, tačiau norite, kad jis būtų įtrauktas į visų suderinimo veikloje dalyvaujančių tarnybų duomenų bazę, galite kreiptis į nacionalinės tarnybas arba ESINT. ESINT kontaktinis elektroninio pašto adresas yra information@eupo.europa.eu, o valstybinio patentų biuro elektroninio pašto adresas yra info@vpb.gov.lt. Atkreipkite dėmesį, kad bet kokį pasiūlymą įtraukti terminą į HDB turi įvertinti ESINT ekspertai ir patvirtinti visos nacionalinės tarnybos. Balsavimas vyksta kartą per mėnesį ir jeigu pusė ar daugiau nacionalinių tarnybų pritarė, terminas bus įtrauktas pirmą kito mėnesio dieną. Dėkojame žiūrėjusiems.